This meeting is being recorded. Sveiki, Team 97 kanalo žiūrovai. Šiandien man atiteko garbė bendrauti su Lietuvos krepšinio ateitimi, vienu perspektyviausiu 18-mečiu, šį sezoną žaidusiu Žalgirio dublerėse. Na, kitą sezoną, manau, jau visi puikiai mokėsime tarti jo vardą ir pavardę, nes galimai matysime jį pagrindinėje Žalgirio sudėtyje. Šiandien bendrausios su Liutauru Lelevičiumi. Sveiki, Liutaurai. Labas. Team 97 kanale kai kuriems žiūrovams jau yra tekę tave matyti. Ar žinai, apie ką kalbu? Atsimenu, puikiai atsimenu. Atsimenu, kaip atsimenu tą interviu? Daugiau papasakokite žiūrovams, kurie galbūt neatsimena arba nematė. Nežinau, tuo metu gal dar nelabai ir apie Tadą Sidekirskį žinojau, nes ir pats panašaus amžiaus, kaip aš buvo dabar turbūt, bet atsimenu, jaudinaus labai. Tos klausimus skaičiau, balsas turbūt pirmuose dar jaučiasi, kad drebėjo. Atsimenu tą jaudulį, tik tai turbūt labiausiai. O pats rašė tos klausimus, ar jums kažkas padėjo juos pasiruošti? Ne pats. Jau buvo paparuošti ir jo, tik tai reikėjo perskaityti. Okay. Tai kaip visiems papasakosiu, kad prieš 7 metus kalbinote Tadą Sidekirskį. Ir vienas tavo klausimų beje buvo, kokie prisiminimai iš Team 97 stovyklos. Dabar po šitiek metų noriu tavęs to paties paklausti. Jau senu tikrai buvau ten, bet kiek atsimenu, tai vis tiek ten ir važiuodavom su draugais, su pažįstamais, tai vien jau tas buvo smagu, kad ir gyvenam, ir žaidžiam, ir šiaip leidžiam laiką, nebūtinai su krepšiniu, bet ir prie tos pačios jūros. Teko porą kartų ir naktį žaseliai už tai, kad pagavo nemiegant, kai jau reikėjo miegot. Šitą puikiai atsimenu. Bet šiaip jo, iš krepšinio pusės tai tik geriausi turbūt prisiminimai. Daug trenerių, daug šansų kažką išmokti. Prisimeni dar kokių nuotykių iš stovyklos Nidoje, kaip paskui žaseliai, tai buvo dar kažkas įdomaus tokio? Dabar gal nelabai atsimenu. Tas turbūt ir buvo įsimintiniausia, kad ten, kai yra tas žuvėdros viešbutis, tai į ten naktį tų mašinų nelabai važiuoja, tai išvarė mūsų lauką ir vidury gatvės eilutėjom ten. Bet tada gal atrodė baisu, dabar tai jokinga prisiminti. O nesimiegojo, ar norėjote išbandyti trenerius ar kažką panašiai? Tai, kai su draugais būni, tai kartais ir atrodo automatiškai gaunas tas tokias taisyklės palaužyt. Okay. Net neatsimenu, ar kortom žaidėm, ar ką veikėm, bet gausi, kad pamatė ir teko priimti bausmę. O iš pradžių dar noriu pakalbėti, kaip apskritai sugalvoji atvykti į Nidos stovyklą. Ar pastebėjai kažkur, ar pasiūlė galbūt kažkas? Neatsimenu, iš tikrųjų. Visai gali būt, kad mano pirmas treneris Rolandas Rakutis, kadangi jis ten nemažai metų buvo kaip treneris pasiūlė. Tai gali būti, bet iš tikrųjų tai bijau smeluoti, nes neatsimenu. Tai dabar, manau, ir pakalbėkime puikiai temą apie tavo trenerį Rolandą, su kuriuo man asmeniškai ir teko susipažinti toje stovykloje. Ar gali papasakoti savo pirmosius žingsnius žaidžiant pas šį trenerį? Jis buvo tavo pirmasis apskritai krepšinio treneris, taip? Jo, kai atėjau į Sabonio krepšinio mokyklą, iš tų dienų nelabai yra kokių prisiminimų, tada buvo gal 7-8 metai. Bet jo, su tuo treneriu nuo tada ir esam pažįstami, buvo visokių situacijų, bet dėkingas iš tikrųjų esu labai, nes tik dabar turbūt tokiam amžiui suprantu, kiek daug išmokė visko ir kokios jo pačios žinios didelės palyginus buvo.
O kokį tau įspūdį apskritai paliko treneris Rolandas, koks jis buvo treniruočių metu, kokie pagrindiniai pratimai, ką pagrindiniai išmokai, kokie prisiminimai iš treniruočių? Iš tikrųjų, tai galbūt pirmas dalykas, kuris šauna į galvą, tai kad pakankamai griežtas, bet žino, kada reikia ir pakalbėti su žaidėju, jeigu nesiseka, ar kaip tik sekasi, kad neužviestų nosis, ar kad pasitemptų, jeigu nesiseka, nenusimintų, moka bendrauti tiek aikštelėje, tiek už jos ribų. O dėl pratimų, tai nežinau, turbūt išskirčiau, kad labai padėjo tai, kad ilgą laiką žaidėm be jokių ten labai komplikuotų derinių, kai buvome mažiukai. Daugiau akcentavo tą vienas prieš vieną žaidimą, be užtvarų stengiamės gana ilgai žaisti. Tai tas, manau, kažkiek išlavino tą supratimą ir šiaip, kaip treneris labai stiprus, kaip taktikas greitai mokosi, daug ko išmokė dalykų, kurių, pavyzdžiui, mokinamės, kad ir dabar ar prieš kelius metus Žalgirio sistemoje, tik tai nu, nieko nereikia naujo mokintis, nes jau apie viską treneris anksčiau buvo pasakojęs. Pavyzdžiui, kokie tie dalykai, ką dabar mokinate Žalgirio sistemoje ir taip toliau. Tai kad ir elementarus spacingas, kai vienas veržiasi ir kitas neturi stovėti vietoje, o judėti ir ieškoti vietos, kur atsidengti. Tai čia turbūt ir pats elementariausias dalykas. Bet daug ir kitų buvo, kurių gal ir nelabai atsimenu, bet tuo metu, kai mokėmės, tikrai supratau, kad jau šitą žinau ir moku. Okay. O dabar palaikote ryšį su treneriu Rolandu? Šiek tiek taip kartais rašom ir jo, ne taip kaip seniau, bet kartais būna, susirašom. Aš tik liutaurį paprašysiu, padėkit kamerą, kad nejudėtų ir kad visas jūsų veidas matytųsi, nes paskui Gerai, teks. gerai. Dėkui. Tai sakėt, susirašo to. Kodėl apleidot ryšį? Mačiau kažkada netgi buvo treniruotėj pas Rolandą su jo dabartiniais vaikais, taip? Jo, buvau. Tai vis tiek yra ir treneris turi savo gyvenimą ir treniruoja jaunesnius. Ir aš buvau užsiėmęs mokykla treniruotis. Bet nu, tas bendravimas nėra nutrūkęs, tai manau, kad čia yra normalu, kad kai išsiskiri kažkiek su žmogum, tas bendravimas sumažėja, bet nereiškia, kad jo visai nelieka. Tai. O kai buvai treniruotėje prieš keletą mėnesių, liktai pastebėjai kokių skirtumų, kaip pasikeitė treneris Rolandas Rakutis tada, kai tu dar pas jį žaidėjai bei treniravaisi ir dabar? Ne, gal iš tikrųjų, tuo metu, kai aš žaidžiau, tai turbūt labai kreipiau dėmesį į tai, labiau rūpėjo pats krepšinis, dabar gal kažkaip matau, ar kaip elgesi, kaip nori padėti, bet nežinau, su kuo palyginti, nes tuo metu net negalvojau apie tai. O sulaukiu dabar iš jo patarimų, kai jau esi, galima sakyti, profesionalas, dar parašo treneris, ką kitaip daryti ar panašiai, patarė kažką. Būna, kartais parašo ir po rungtynių, kas buvo gerai, ką buvo galima geriau padaryti, tai jo sulaukė. Okay. Kita labai įdomi šiandien tema yra mokslai. Kaip sekėsi pastaruosius metus suderinti krepšinį bei mokslus? Visai neblogai. Čia turbūt turiu būti dėkingas ir pačiai Žalgirio sistemai, kuri daug skiria dėmesio mokslam ir verčia neapleisti jų, bet ir šiaip iš šeimos turbūt yra, kad ir tėvai skatino mokytis, tai sekėsi visai gerai, turbūt jeigu nežaisčiau krepšinio, sektųsi dar geriau, bet
Ir dabar yra kaip yra, visai esu patenkintas. Kiek žinau, jau prasidėjo egzaminai. Sakėt, vakar rašėt lietuvių, tai kaip sekėsi ir kokie tikslai kitiems egzaminams? Sekėsi visai neblogai. Nežinau, nenoriu prisišnekėti, kad gausi čia labai daug ar labai gerai. Pažiūrėsim, kaip bus atsakymai. O dėl kitų, nežinau, žiūrėsim. Nesiruošiu turbūt gauti šimtukų iš visų dalykų, bet manau, kad gal bus gerai. O kas sekėsi geriausiai ir mokykloje, ir tam lietuvių darbe apskritai? Mokykloje turbūt geriausiai sekėsi matematika. Okay. Nebuvo sunku, čia turbūt visiems anksčiau visai sunkiausias mokslas, o jums va kaip tai geriausiai sako. Jie, gal ir keista, bet anksčiau ir patikdavo netgi, sakyčiau, o tai jo, turbūt matematika, kitų neišskirčiau, tiesiog mokais ir viskas, nėra tokio didelio džiaugsmo, kad tai ne į pamoką ir bet, jo. Yeah. O kur planuojat studijuoti po baigęs mokslus, baigęs visus egzaminus? Kol kas galvoju apie KTU, Kauno technologijos universitetą, bet o ką studijuos? Dar pasilikau laiko apsispręsti. Kol kas apie finansus galvoju. Okay. Kaip jauteisi ypač šiais metais mokykloje? Ar buvai tokia mokyklos žvaigždė, ar visi žinojo tave koridoriui? O gal atvirkščiai, gal nekreipia daug kas tai dėmesio? Nežinau, aš tikrųjų, gal ir žinojo, bet nelabai parodė. Tai ir pas nelabai stengiau sureikšminti. Tai klasėje gal būdavo dienų, kai ar po tų rungtynių, kai buvau išvažiavęs į Eurolygą, į Istambulą. Tada ir pasidžiaugė klasės draugai. Bet nebuvo taip, kad ten vaikštai pakėlęs galvą ir nežiūri po kojom. O kaip į tavo buvimą profesionalu reagavo mokytojai? Kaip jie vertindavo tavo darbą, kartais turbūt neteimai į pamokas ir taip toliau? Nežinau, turbūt buvo visokių. Gal dažnai su manim nepasitalindavo, ką apie tai galvoja. Bet nežinau, esu sulaukęs ir pagyrimų ir džiaugiasi mokytai, skatina toliau eiti. Tai smagu iš tos pusės. O kaip apskritai jautiesi baigęs mokyklą? Kokios tos mintys dabar sukas tavo galvoje? Kažkiek keista, iš tikrųjų, kai nebereikia kiekvieną dieną keltis anksti eiti. To pačiu ir smagu, kad nebereikia keltis anksti eiti. Bet jo, dar liko egzaminai, liko galutinai užbaigti tą mokyklą, tai nežinau, tada turbūt jau bus toks palengvėjimas tikras. O jautei kažkokią baimę, jaudulį prieš rašant egzaminus, ar tau jau kaip krepšininkui tai nebūdinga? Prieš lietuvių egzaminą ypatingai nejaučiau, nežinau kodėl, nes nelabai ruošiausi iš tikrųjų, bet gal tą patį rytą, kai jau atsikėliu, kad supratau, kad reiksai, tada buvo šiek tiek jaudulys, bet pamačiau temas, supratau, kad ten pakankamai gerai viskas bus, tai nebuvo labai didelio jaudulio. Okay. Pereikime prie krepšinio. Kokius tikslus pasiekiai, bei kur galėtum žvelgti savo didžiausių progresą šiemet? Tokių tikslų gal ir nebuvau išsikėlęs. Aišku, kažkiek galbūt norės komandą daugiau pasiekti ar pasipriešinti tiem patiem čempionam, bet čia jau yra kaip yra.
džiaugiuosi to, ką padarėm, o ką patobulinau, tai nežinau, turbūt gal kiekvienais metais jausiu, kad geriau su galva susitvarkau. Man tada svarbu ne tik ruoštis kartuoti judesius ar mėti krepšį, bet ir mokėti psichologiškai paruošti save turbūt. O kaip paruošti save psichologiškai, kaip susitvarkot su psichologinėmis bėdomis galbūt ar panašiai prieš rungtynes? Nežinau, būna visko iš tikrųjų, neturiu tokio vieno recepto, kaip su to sutvarkyti, būna ir jaudulio, ir visko, bet nežinau, galbūt stengius per daug neapsikraut, padaryti, ką galiu, ką tuo metu galiu, jo, turbūt apsibriežti. Koks nori būti žaidėjas, ką galiu geriausiai padaryti ir tai stengtis daryti. Užaugai nuo pat mažų dienų Žalgirio sistemoje, kaip per visą tą tavo augimo procesą pasikeitė treneriai ir pati Žalgirio organizacija? Iš tikrųjų jaučiu, kad ir tiek aš, tiek pati sistema po truputį to tobulėja. Tai matosi turbūt tiek ir treniruočių procese, tiek ir pačiuose rezultatuose. Jo, tai sunku įvardinti kažkokius konkrečius dalykus, bet tiek tas pačių trenerių bendravimas su žaidėjais, tiek treniruočių metodika. Manau, kad šitoje vietoje stipriai eina tiek sistema, tiek žaidėjai į priekį. Okay. O galėtum papasakoti, kada buvo, kai nuo pat mažų dienų augai Žalgirio sistemoje, kada buvo tavo didžiausias šuolis į viršų, keliarių metų patobulėjai labiausiai? Nežinau, iš tikrųjų pas mane gal nebuvo tokių labai didelių šuolių. Po truputį, manau, visada tobulėjau. Buvai ankstyvo negaliu turbūt išskirti. Ne, vėlyvo, visiškai vėlyvo. Kaip su to buvo sunku, nes ypač dabar, tai dauguma vaikinų jau yra subrendę, jei tu buvai vėlyvo brendimo, kaip sunku buvo, tarkim, 11, 12, 13 metų galbūt tau varžyti su jais? Kažkiek sunku, bet ir treneris Rolandas tą bandydavo akcentuoti, kad kartais galima nebūtinai jėga, bet galva apgudraut priešininką. Buvo visko turbūt ir tų sunkių akimirkų, kai supranti, kad ten visi aplinkui stipresni, jau gal ir labiau pabrendę, bet nežinau, čia su laiku turbūt ateina ir maždaug susilygina tas viskas. Tai, jė. Yeah. Jei prisimeni, nuo U-keliolikos prisijungiai prie Lietuvos jaunių rinktinių? Nuo U-keturiolikos. Ok. Tai negalėtume tada pasakyti, kad buvai vėlyvo brendimo dauguma, turbūt vėlyvo brendimo prisijungia U-šešiolikos, U-septyniolikos, tai U-keturiolikos gal tada buvai dar ankstyvo brendimo, galima sakyti. Koks to ūgis maždaug buvo tuo metu? Ne, dar tuo metu buvau. Dar tuo metu laivas vis tiek buvo. Tai, yeah. Bet žinau, kad kai kurie jauni žaidėjai, po to, kai užsideda ant savo krūtinių Lietuvos rinktinės marškinėlius, būna, kad užrečia nosį, ar taip nenutiko tau? Ar galbūt tavo draugams? Nu, nepamenu, turbūt tokių momentų visiems būna, nėra turbūt jokių išimčių, nebūtinai tai turi būti susijęs su Lietuvos rinktinės marškinėliais, tiesiog būna tokių etapų, kai dėl tam tikrų priežasčių gali atsitikti tas, kad užrietinosi ar
net nežinau, sunku įvardinti turbūt dabar, bet vieni turbūt iš to išeina, išlipa, kitiems sunkiau, bet manau, kad čia yra pakankamai normalu. Okay. Tokie momentai. Neseniai rungtyniavote Eurolygos jaunimo turnyre, pasidalink savo mintimis iš šio turnyro, kaip pačiam sekėsi ir, kaip minėjai, kodėl nepavyko Žalgirio dubleriams tapti čempionais. Jau pakankamai senai buvo, tai prieš kiek? Šiaip įspūdžiai. Mėnesį gal? Ne, tai aš buvau prieš metus. O aš prieš mėnesį nebuvau. Ne, šiemet aš nebuvau, aš jau per senas šiemet. Ai, ok. Supratau, o praėjusiais metais? Geri atsiminimai iš tikrųjų ir ta patirtis žaisti su bendramžiais, bet iš kitų šalių visada naudinga. Tiek jau tam finaliniam etape pamatyti, kai tau teisėjauja Eurolygos teisėjai, tai jau vien tas yra didžiulis pliusas ir šiaip pamatyti viską iš arti ir buvo keletas paskaitų, kiek pamenu. Jo, tai visai smagu. O ko mokytųse paskaitose, jei prisiminė, apie ką jos buvo? Ten, man atrodo, buvo su Eurolygos žaidėjų asociacijos atstovais. Tai tikslių detalių nepamenu, bet apie tai, ką jie daro, kokie jų tikslai, kaip jauni žaidėjai gali tobulėti. Labiau ten gal ne iš krepšinio pusės, o iš teisinių dalykų, kiek pamenu, buvo. Bet visai įdomu buvo, kiek atsimenu. Okay. Ar jau teko kalbėti su Kaziu Maksvyčiu ir visu Žalgirio trenerių štabu, galbūt netgi Pauliumi Matėjūnu apie sekantį sezoną ir galbūt tave pavyks išmysti iš kitą met Žalgirio jau pagrindinėje sudėtyje? Ne, dar neteko. Dar šiek tiek per anksti, manau, dar negaliu atsakyti į šitą klausimą. Bet pats turi norą rungtyniauti jau kitąmet pagrindinėje Žalgirio sudėtyje, ar dar manai, kad būtų naudinga vienus metus likti dubleriuose? Noras visada yra, bet priklausys turbūt ir nuo paties manęs, kokie bus rezultatai ir nuo to, ar bus vietos pagrindiniai komandai, tai nežinau, laikas parodys turbūt. Tau jau ir šiemet teko treniruoti šiek tiek su pagrindinio Žalgirio sudėtimi, tai ar galėtum pasakyti, kad jau šiemet spėjai paragauti tos Žalgirio pagrindinės komandos duonos? Jo, ir visai nemažai iš tikrųjų, iš tikrųjų naudinga buvo apšilt kojas turbūt ten, pamatyti tą visą procesą, susidurti su žaidėjais, kurios žiūri per televizorių dažniau negu matai realiai, pamatyti vien tik rūbinę, pačią areną, vien tik geri dalykai. Kas buvo sunkiausia, kai galėtum palyginti Žalgirio dublerių komandą, kai su jais varžeisi ir paskui su profesionalais jau? Greitai priims sprendimą, nes iš tikrųjų tada pasimato, kodėl vieni žaidėjai žaidžia aukštesniam lygio, kiti žemesniam. Tai žemesniam tai turbūt dėl to, kaip greitai sugeba mąstyti aikštelį ir kaip greitai sugeba priimti greičiausiai priims sprendimą. Tau pavyko greit priimti sprendimus ir konkuruoti su Žalgirio žaidėjais? Buvo visko, buvo ir gerų, ir blogų. Blogų turbūt žymiai daugiau negu gerų, bet normalu, manau, dar. O kaip tave apskritai priėmė į tą Žalgirio rūbinę? Sakai, buvo smagu apskritai ją nueiti. O kaip žaidėjai tave priėmė? Ar buvo komandiški, draugiški, o galbūt tiesiog visi žiūrėjo savęs? Iš tikrųjų viskas gerai ir nustebino, kad tiek lietuviai, tiek užsieniečiai priėmė šiltai, paklausė, kaip sekas kars nuo karto, pakalbi, pats pasteirauji, nebūtinai
rūbinį, kartais reikšteliai, ten duoda patarimų ar dar ką nors, tai nežinau, jaučiasi, kad jie yra saugiai vyrai, supranta, kad tu dar esi jaunas, stengiasi tau padėti, pabendrauja, kad nesijaustum svetimas, tai malonu. Na, okei. Okay. Ir pabaigai, kodėl pasak Liutauro Lelevičiaus vasarą verta treniruotis Team 97 Anidos stovykloje? Nežinau, nes turbūt geriausias dalykas, kad ten yra susirinka daug trenerių, daug skirtingų trenerių. Tai mano nuomonė, kad tai gali išmokyti daug vien tai, kad kiekvienas treneris turi savo supratimą ir nebūtinai kartais gali sutikti su to, bet iš daug skirtingų žmonių gali pasisemti daug skirtingų dalykų ir taip tobulėti. Ačiū tau, Liutaurai, susitiksime galbūt Nidos stovykloje ir iki. Iki. Sėkmės egzaminuose. Ačiū.